Lietuvos krepšinio federacijos atstovai gausus būrys gerbėjų, artimųjų, skambant maršui naktį iš pirmadienio į antradienį Vilniaus oro uoste pasitiko į Lietuvą parskridusius Europos jaunimo iki 20 metų čempionate Slovenijoje aukso medalius iškovojusius mūsų šalies krepšininkus. Nors ir išvarginti įtempto grafiko, žaidėjai nestokojo geros nuotaikos ir džiaugėsi matydami tokį šiltą sutikimą. Prieš pasveikinamas auksiniais vyrukais tituluojamos krepšininkus, Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas Arvydas Sabonis pasidžiaugė dar vieną pergalę krepšinio aikštėje, kurią iškovojo merginos. Pirmiausia, manau, vyrai neužpiks. Pirmą noriu taip pat pasinaudoti progą ir pasveikinti mūsų 16-mečių merginų rinktinę, kuri Taline B divizionė Europos čempionate laimėjo pirmą vietą ir perkelė komandą į A divizioną. Kad sveikinam ir linkim naujų pergalių. Tardamas sveikinimo žodį, federacijos vadovas teigė, kad ši rinktinė į Europos jaunių čempionatų istoriją įrašė naują seriją, kurią pakartoti bus labai sunku ne tik lietuviams, bet ir visos Europos rinktinėms. Šiuo laimėjimu ši komanda į Europos jaunių krepšinio istoriją įrašė naują tokią pergalių seriją, kurią, manau, bus sunku pakartoti ne tik Lietuvai, bet ir Europai. Taip kad parodė pavyzdį, kaip reikia kautis, charakterį mūsų esamom rinktinėm, manau, ir ateinančiom rinktinėm, tikėti pergalę, kur, kaip sakyt, viskas įmanoma. Ir sportinė sėkmė tada irgi kartu, be jos niekaip. Taip kad noriu, kaip sakyt, dar kartą pasveikinti ir kadangi jaunimo, sakysim, krepšinis baigėsi, taip kad neiškeltos nosies, nes daugeliu viskas tik prasidės dabar. Ir linkiu naujų pergalių, sėkmės asmeniam gyvenim ir svarbiausia sveikatos. Ačiū. Rinktinės vyriausiasis strategas Kazys Maksvytis neslėpė, kad išvykstant rinktinė tikėjo savo jėgomis. Nors buvo visko šio čempionato metu ir pykčių, ir gerų emocijų, vis tik pavyko mobilizuotis ir parodyti tai, ką vaikinai moka geriausio. Visi bandėm tikėti savo pergalę, nors mažai kas tom tikėjo ir pradėjom čempionatą nekaip. Buvo ir pykčių tarpusavio, ir negražių dalykų. Nedaug trūko iki muštinių ant suliuko tarp žaidėjų, net sunkiais momentais čempionato pradžioj, bet susitvarkėm, perkalbėjom ir šitą komandą, kaip jeigu anksčiau vadindavo nenugalimaisiais, jie parodė, kad jie nėra nenugalimi, bet šitą komandą galima vadinti, kuri kovoja iki galo, nepasiduodančia, kovojančia iki galo ir aišku, šitie vyrukai moka žaisti gerai svarbias rungtynės. Ką ir eilinį kartą įrodė. Norėčiau, aišku, kad iš jų ne vienas minėjo, kad papildytų ir vyrų rinktinę, ir aišku, kad ką jie dabar turės nusileisti ant žemės, užmiršti, ką laimėjo ir vėl iš naujo viską įrodinėjo, tik dabar jau klubinėse komandose ir vyrų krepšinė. Jaunimo čempionatuose jie laimėjo viską. Sveiki atvykę vyrų krepšinė. Penktuoju aukso medaliu pasipuošęs rinktinės kapitonas Vytenis Čižauskas šį čempionatą vadino išskirtiniu. Krepšininkas pripažino, kad nebuvo lengva be rinktinės lyderio Jono Valančiūno. Manau, pirmiausia, kad Jono nebuvo ir jau, kad visi nieks netikėjo, kad Jono galim laimėti, jau visi nurašė buvo ir manau, šitas pats buvo pats sunkiausias, nes vis tiek ir žaidėm be Jono ir pralaimėjom tiek daug kartų ir iki finalo nuėjom ir pats sunkiausias ir pats finalas dar toks buvo įtemptas sunkus. Į geriausių žaidėjų penketą patekęs Edgaras Ulanovas atviravo, kad šis medalis yra brangiausias. Pačio aukščiausio tikslo žaidėjas vadino patekimą į vyrų rinktinę, o taip pat neslėpė, kad svajoja apsivilkti Kauno Žalgirio ekipos marškinėlius. Šitas, manyčiau, sunkiausias buvo, Jono nebuvo, visi nurašė mumis, visi tenai išnekėjo, jūs čia to negali, čia to, čia jūs pasikėlėt, visko girdėjom pilną ir mumis iš tikrųjų tai motyvavo. Mes įrodėm, kad mes galim. O kas lėmė viską, tai vienybė komandos, manyčiau, viską lėmė. Kaip sako, stipriausias tas, kuris nukritęs atsistoja ir mes tai parodėm. Pralaimėjom tos varžybos ir atsistojom ir parodėm, kad galim žaisti gerą krepšinį gynybą ypač.
pasimatė labai daug, ko dar trūksta, iš tikrųjų daug trūksta daug. Čia nesvarbu, kad ten iš penketą išrenka ar kur, čia gali ir pasisekti, ir gali visko būti. Yra kur dirbti labai daug. Svarbiausia, kokie tikslai rinktinių daugiau nebebus jaunimo, vyrų rinktinė. Tikslas galbūt didžiausias. Sėkmingi sezonai klubose, be traumų, aišku, ir tas būtų svarbiausia. Iš Kaunėtis man Žalgiris, aišku, ir aš turiu sutartį ir aš norėčiau žaisti senai. O paskiau, nežinau, norėčiau kažkur, tai labiau, bet negaliu dabar šnekėti, kadangi dar esu, dar, kaip pasakyti, vaikas prieš vyrus. Iš Vilniaus oro uosto Europos čempionato nugalėtojai atviro autobusu lydimi gerbėjų išvyko ilsėtis į viešbutį. Europos čempionatas Slovenijoje buvo penktas pergalingas iš eilės Kazio Maksvyčio treniruojamos kartos aukščiausio lygio turnyras. 2007 metais, būdami 15, jie laimėjo olimpinį festivalį. Po to tapo 16-mečių, 18-mečių Europos bei 19-mečių pasaulio čempionais. Tomas Rabanskas, Mindaugas Urvila, Sport 1 žinios plus Vilnius.